Na, turbūt visi sutinkame, kad norime mokytojams, pedagogams didesnių atlyginimų. Bet jeigu mes tikslu savo keliame moksleivio žinių lygį, moksleivio gebėjimą savarankiškai dirbti lygį, tai kaip šitas mokytojų atlyginimų didinimas duoda rezultatą tam dalykui, ką mes užsibrėžėme kaip tikslą. Žiūrėkite, kaip dabar didinamas mokytojų atlyginimas. Tie 95 milijonai eurų, kurie skiriami mokytojų atlyginimų didinimui, atsiranda didelė dalimi dėl to, kad pradedama apmokėti darbą bendruomeniai. Aš utriruodamas sakau, jeigu mokytojas ruošia kalėdinį vakarėlį, arba ruošia ekskursiją kolegoms, arba išvyka į teatrą, tai yra darbas bendruomeniai, už kurį yra papildomai apmokama. Gal ir gerai, tačiau kaip tai susijęs su moksleivio ugdymo procesu? Aš sutinku, kad dalis darbo bendruomeniai yra įskaičiuojama ir, pavyzdžiui, ekskursijos su vaikais arba ėjimas į tą patį spektaklį. Taigi, tik dalis pinigų eina vardan moksleivių. Didelė dalis pinigų eina tam, kad mokytojus užganėdintų. Tai štai prioritetas ir finansavimas, man atrodo, nesutampa, o turėtų sutapti.